tai vėl tai pakvietė jūs čia, kur reikia, kur mokysite, džiaugsite, draugausite, mylimos knygos. Tikiu, kad jūsų kūrybiškumas, smalsumas, jaunatviška energija, kuri dabar skamba visoje Laisvės alėjoje, skambės visus metus. Kad jūs džiaugsitės kiekvieną dieną, kad gyvensite čia. Mėly mokytojai, vėl rugsėjai, vėl šypsenos, gėlės ir vėl jumis tikinčiau atsakymus. Jūsų nemigo naktį, atsakymų ieškojimai. Tačiau, pamiršę save, jūs vesite pačią gražiausią kolonką. Jaunystės kolonką. Jaunam žmogui, manau, būsite galbūt ir visą gyvenimą didžiausias autoritetas. Esame visi kartu bendra jėga, bendruomenė. Kurkime savo svajones, svajonių mokyklą kartu, būkime visada kartu. Mėly mokiniai, šiandien linkiu tikrai gražios, smagios šventės, na, o rytoj dėja jau teksės mokyklinis. Jums rimtų darbų. Bet šiandien dar pasidžiaugsite, sėkmės jums.